Algio užhipnozuotas, net ir aš pamiršau pavardę, dėl ko pasižiūrėsim, žodžiu. Tai žiūrėk, Jankūnas. Jo. Jankūnas. Aš būčiau visiškai neobjektyvus ir nesąžininkas, jeigu aš sakyčiau, kad ten visi tamas tai yra ten vata, nu taip nėra, dievaži, tikrai taip nėra. Uh-huh. Čia yra, aš sakyčiau, tokie... Vėgėlė būtų geras vat, ir buvo, kaip ir simbolis. Buvo klausimų, vat, Algis nemėgsta vėgėlės dėl argumento, kurie aną kartą išsakė ir jis ten buvo kažkas labai visiems skystas. Tai... Ką iš visiems skystas? Ten argumentas buvo labai paprastas, kad aš jį pataisiau dėl gramatinės klaidos, užuot man padėkojęs, jis man įmetė linką į Britų marginalo kažkokį podcastą. Nu, tai nu, kažkai nesama. Bet aš nesakau, kad vėgėlė yra vata. Ne, bet Vėgėlė yra geras simbolis visų tų, to iš STI, tos visos hebras, kuri yra ir patriotiški, ir teisingi, ir sąžingi žmonės. Ar jis už Vėgėlę balsos prezidentų rinkimas? Tikrai ne, tikrai ne. Bet jie, jiems trūksta tiesiog situacinio awareness. Jiems intelekto fucking trūksta. Bet gal čia tiesiog tokio politiškumo žmogui trūksta, kuris nebuvo politikų, jis buvo tokiu, nu, advokatas, tai yra toks, sakyčiau, labai nu, įnikęs į detalę žmogus, kuris va, tam kontekstualiai galbūt jam nu, niekada nereikia tokio dalyko, neprireikia. Žia. Kaip bačiulis. Žia, kalgi. Aš suprantu, su kuo daug dėmį perėmė po to. Nusikaskime iki paties korio, iki širdies. Iki brandolio. Iki brandolio. Aha. Tark, Vėgėlė, jeigu aš teisingai supratau jo poziciją, jis piktinosi per dideliais, anot jo suvaržymais. No. Nu tai supaprastikime iki paprasto pavyzdžio. Raudona šviesa prie šviesoforo. Yra, nu kaip besuksi teisio pribojimas. Ir čia galima labai ilgai ginčytis. Ar čia yra per daug teisės ribojimas, ar čia yra okei. Okay. Supranti. Mano vertimu, pandemija buvo dalykas, su kuriuo žmonėje prieš tai nebuvo susidūrusi, ir mano vertinimu priemonės, galimybių pasas, visi tie ribojimai buvo adekvatus. Mhm. Bet aš galiu klysti. Vėgėlės vertinimu, tos priemonės buvo perteklinės. Nu, ne vien jo, bet... Bet aš kalbu apie jo tą stovyklą. Tai dėl to ginčas čia yra iš principo neišsprendžiamas. Ir čia yra tiesiog požiūrio dalykas, sąžinės dalykas, daugybės informacijos snipetų, statistikos įvertinimo, konsolidavimo ir darimo. Mes Europai matėm skirtingus precedentus atskirų valstybių, esmė. Tai nu, čia vėl galima trivialiai palyginti ten Švedijos, Italijos. Dėl to aš su tavim niekada, jeigu tu sakysi, kad priemonės pandemijai valdyti buvo perteklinės, aš tavęs nenuginčysiu. Aš nesakysiu, kad tu durnius, kad ne, jos buvo teisingos. Aš sakysiu, kad... Kai tik jie į kiemą iš karto pradėjo apie pandemiją, ir dabar... Mano, ne, mes pajaukam, jis neturėjo galimybių paso, gal dabar turi, kai jau nereikia. Iš kur tu, Algi, žinai, kad aš neturėjau galimybių paso, a? Mes su tavim buvom sutarę susitikti kaviniai prieš tai. Viską Algi viską išduoda dabar, jo, man tai tu gali tą iškirpti. Tai, bet tu supranti mintį ir gerbiami žiūrovai supranta, kad čia yra dalykai, požiūrio dalykai. Nu, Vėgėlė atrodo, kad buvo pertekliniai priemonės. Man atrodo, kad ne. Ir mes abu esam savaip teisūs. Nu,